Kartą lyjo lietus. Jo vandeniai pirštai surado mažiausią žolelę slėptuvę. Surado ir žolė išėjo iš žemės vandeniais drabužiais, saulužiais drabužiais. Išplaukė balčiausiai rožė, apkibus išgazdintai žiedlapiais, lyg nuogalė žingsnius išgirdusi. Vyšnios medis paklusdamas pravėrė lūpas ir pasipylė spindinčios vyšnios, švelnios kaip bučiniai, pačiam savo laikytos. Ar pastebėjai? Jei ne, labai gaila. Visa žemė džiaugiasi lietumi. Tik žmonės baltom šiaudinėm skrybėlėm lėkė kaip stirnos, vis greičiau paknopstom prie vartų iš stiklo, kur vamžiuose ūžė skystis, nelyg ausin įlindusi musė. Vieną kartą lyjo lietus, o šiandien ne vieno lašelio, mano mielas bičiuli. Ar pastebėjai? Jei ne, labai gaila. Vietoj lietaus debesis atplaukia, žemę pritemdydamas, voro pirštais liesdamas miestus. Ar pastebėjai? Jei ne, labai gaila. Debesis subyra alavo lašais, išskalbia žemę, nuplauna namus. Lašams sulasiojus dulkės, išnyra sulamdyti namai užkaltom langinėm, užrūdijusiais kabliais. Vietoj pažįstamų stogų styro juodi spygliai ir žaibų ryšuliai. Tada lašai nuprausia tuštumą kybančią ant kablių. Nebelieka baltų šiaudinių skrybėlių bėgančių prie vartų, prie stiklo vartų. Ar pastebėjai? Jei ne, labai gaila. Milijonai lašų. Tiek lašų, kiek žmonių trūksta žemėje. Tysta, jungiasi, čiurlena, srovena tenai, tenai, į amžiną dugną, pas visų lašų protėvį. Tačiau už jų vargė vargelį, jokia žolė nežaliuoja, joks žiedas nežydi. Lieka tik kelias. Įrėžtas kelias, kuris niekur neveda, ir nušvinta nevaivorykštė, septynspalvis akmeninis kulokas.